Tagad zem ir naktį, išrūksėjo 16 17. Ar būna tokių nuotraukų, kurių pėdsakus būtų sunku aptikti? Nusiramink, bet čia niekas mūsų nesiklauso. Ar jums neatrodo didžiausia nesąmonė garbinti daiktus už tai, kad jie kažkam kažkada priklauso? Koks čia šantažas? Kai kurios aplinkybės jam labai nelabai. Tai mano gyvenimas. Tai mano istorija.